pilam gesinimą ir pradedam nuo jo. Ja, mušim su nykščiu. Tada visais pirštai žemyn aukštyn. Jo gesinam ir šapčiu grįžtam. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.